Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandien nusprendžiau nufilmuoti video, kuriame tiesiog papasakosiu apie savo šiuo metu mėgstamiausius ir labiausiai naudojamus makiažo produktus, tokius, be kurių pastaruoju metu negaliu gyventi. Anksčiau darydavau sezono favoritus, kas 3 mėnesius papasakodavau ir parodydavau produktus, kuriuos žiauriai pamilau per tą laiką. Bet dabar pastaruoju metu tų produktų nėra tiek daug, todėl kurį laiką nefilmavau tokio video. Ir čia praeitą savaitę kažkaip apie tai pagalvojau, prisiminiau ir supratau, kad iš tikrųjų šiuo metu turiu gan nemažai manyčiau produktų, kuriuos pamilau ir kuriuos labai naudoju. Tai va galvoju, reik padaryti tokį video ir jums papasakoti šiek tiek apie juos ir parodyti. Be to praeitam video apžvelgiau naują savo Jeffree Star paletę ir pasidažiau su ja ir žodžiu, man jinai žiauriai patiko ir taip gavosi, kad dabar įsigijau, tiksliau gavau dovanų iš Danielio naują paletę, kurios irgi labai norėjau, tai yra štai ši iš Hudos. Man atrodo, jinai nėra labai nauja, bet iš naujesnių, man atrodo, čia yra šiaip naujausia Hudos paletė, bet nesu tikra. Tai šiandien va pabandžiau pasidažyti, nors sakiau viskas, dažysiuos dabar tik su Jeffree Star palete kurį laiką, kad normaliai išmėginti kiekvieną spalvą, padaryti kiek įmanoma daugiau skirtingų įvaizdžių ir va. Spėkit, kas ant mano akių. Čia labai trumpai aš apie ją. Čia nėra mano mėgstamasis produktas, nes aš ją gavau praktiškai tik prieš porą dienų. Bet šiandien vat išbandžiau ir kaip matot, jau spėjau ir išterlioti. Vienu žodžiu, tai gal esi toks įvaizdis ir man labai labai patinka. Ta prasme, pirmas pasižaidimas iš šitą paletę žiauriai maloniai nustebino. Tai va, o dabar galime eiti prie produktų. Tai pradėsiu gal nuo bazės. Šiaip manau, kad dauguma, turbūt beveik visi produktai nebus jum nauji. Arba per Instagram, arba per YouTube esu kažkiek šnekėjus. Bet va šiame video bendrai kartu pašnekėsiu apie juos ir man atrodo tikrai bus bent jau pora produktų, kurių nelabai kažkada ir miniu, arba gal net nesu minėjusi, nu žodžiu. Žodžiu, kol aš čia pasakoju apie savo produktus, jūs galite tuo metu man parašyti komentarus, galbūt jūs turit kažkokių produktų, kuriuos esate dabar žiauriai įsimylėję ir žiauriai daug naudojat. Kaip aš va dabar pati filmuoju video, kur šneku apie favoritus, taip man įdomu ir sužinoti, ką kiti žmonės naudoja, ką mėgsta ir taip toliau. Tai vat aš pasakoju jums, o jūs galite man į komentarus parašyti. O galbūt kai kurie produktai net sutaps mūsų, tai iš viso būtų fainai sužinoti, jeigu irgi yra kažkokių produktų čia mano šitam video, kuriuos paminėsiu, kuriuos jūs irgi naudojat ir jums patinka. Ir iš tikrųjų stengsiuosi gan trumpai apie kiekvieną produktą pasakyti tik esmę ir visas spalvas kiekvieno produkto, jeigu tas produktas turi spalvą, paliksiu aprašyme apačioj. Tai pirmas produktas yra šita Milk bazė. Aš jau jos išnaudojau daugiau nei pusę, jau iš tikrųjų labai nedaug liko, čia yra šiaip kelionė dydis, bet aš manau, kad vėliau pirksiu ir didelį. Šiaip Smashbox Primerizer turbūt visada liks mano mėgstamiausia baze. Jinai yra tiesiog geriausia man pridrekinti veidą ir paruošti, bet jinai nesuteikia makijažui ilgesnio išsilaikymo. O šita, man atrodo, kažkiek ir suteikia, nes jinai yra labai kibi, jinai taip visiškai, kaip va, pavyzdžiui, Smashbox nesusigeria į odą, bet ant jos, kai makijažą tepi, tikrai jauti, kad jisai prilimpa prie tavo veido. Vienu žodžiu, man šita bazė labai patinka ir ant jos makijažas tepasi tikrai labai gražiai ir gerai išsilaiko. Kitas produktas yra tokia kaip pudra, čia yra iš tikrųjų BB kremas iš Lumen. Apie jį jau šnekėjau, kai tik nusipirkau savo viename video, tai čia buvo iš tikrųjų gan nesenai. Vienintelis minusas jos, kad man nelabai patinka spalva, nes jinai yra šiek tiek į rausvą spalvą, gal dabar nesimato, bet mano šiek tiek kūno tonu jinai yra per rausvą, nes aš esu labiau geltonas žmogus. Tai čia yra vienintelis minusas ir spalvų pasirinkimas buvo, atsimenu, labai mažas, buvo kažkaip, kad yra šviesi, vidutinė ir tamsi. Tai aš pasiimu šviesiausią, bet bendrai imant, dėl ko man patinka šitas dalykas, tai visų pirma dėl to, kad turi SPF 20, tai yra labai geras dieninis produktas. Jeigu, pavyzdžiui, norit labai lengvo, natūralaus maskavimo, apskritai atrodančios natūraliai odos, tai tiesiog šiek tiek kaip su kremu ištepti per visur ir viskas. Nereikia nei jokių kempinėlių, nei jokių šepetėlių, tiesiog su rankom laisvai išsitepti. Man ilgai ir gražiai išsilaiko, niekur nesubėga, natūraliai atrodo, man labai patinka, bet jeigu naudosit jau per daug, tai jau tada taip gražiai ir neatrodys, ir subėgs, ir taip apsunkins veidą, žodžiu, jos reikia labai nedaug. Bet kaip kiekvienai dienai, tai žiauriai geras dalykas, man labai patinka, labai dažnai naudoju, ir manau, kad vasarą ypatingai bus labai gerai, tiesiog biški pasitepti, tik reikės tada jau turbūt tamsesnės spalvos ir gali eiti. Tada kitas produktas, apie kurį jau irgi šnekėjau Instagram'e, tai yra toks kaip kreminis bronzeris iš Milk. Tai nėra turbūt
pats geriausias produktas ir pats nuostabiausias, bet kiekvienai dienai, kai noriu žiauriai, žiauriai greitai pasibronzinti veidą, tiesiog greit prasklaidyt ir viskas, kad veidas atrodytų natūraliai, tai šitas dalykas man labai tinka, nes po praeito video, iš tikrųjų, kur dažiausi per 5 minutės lygtais, iš tikrųjų pradėjau mokintis, kaip pasidažyt per 5 minutės ir visai neblogai gaunasi, tai bet kai kurie iš šitų produktų yra tikrai įeinantis į tą 5 minučių makiažo procesą. O jeigu prakalbus apie bronzerį, kuris yra sausas, o vaikeli, tai yra iš Too Faced, nesuteikia to tokio, kaip pavyzdžiui Physicians Formula, to švytėjimo odai, jisai yra matinis, bet tikrai nepasakyčiau, kad sunkiai ant veido atrodo ar nenatūraliai, man labai patinka tiek spalva šito produkto, tiek kaip sklaidosi, tiesiog neturiu prie ko prisikabinti ir dabar naudoju jį dažniau nei bet kokį savo kitą bronzerį, tai man jisai žiauriai patinka. Tada kitas produktas yra jau iš Physicians Formula ir čia yra skaistalai. Kažkaip anksčiau galvojau, kad jie man nei ypatingai patinka, nei nepatinka, kad jie nėra niekom ypatingi, bet pastaruoju metu pastebėjau save, nu ne pastaruoju metu, gal jau kokius porą mėnesių, gerus porą mėnesių, save pastebėjau amžinai naudojant šitus skaistalus. Ir kas man labiausiai patinka, kad šitie skaistalai yra tokie nei rožiniai, nei persikiniai, tokia labai įdomi spalva, bet ant veido ant manęs atrodo visada gražiai, nesvarbu kokį makiažą daryčiaus, nesvarbu koks mano veidas būtų tamsesnis ar šviesesnis. Ir taip pat kaip ir su tuo bronzeriu, tokie sviestiniai labai maloniai tepa. Tada kitas produktas šiaip irgi nėra naujiena ir aš manau, kad aš jį visada labai mylėjau, bet dabar naudoju praktiškai tik šitą iluminatorių, tai yra iš Colourpop. Spalvos dabar nepamenu, bet viską, kaip sakiau, parašysiu apačioj. Tai šitas iluminatorius yra nu toks gražus, su juo galima ir pasidaryti labai labai lengvą švytėjimą ir labai ryškų švytėjimą ir jisai neturi tokių erzinančių blizgučių, bet suteikia tokio nu tikrai gražaus spindėsio odai. Ir ką aš labai pamėgau daryti, tai ne su šepetėliu dažyti iluminatorių, o su kempinėlė. Šiek tiek šlapia kempinėlė paėmus, patepu į tą iluminatorių ir tada einu ant odas ir galiu praeiti praktiškai per visą veidą. Ir niekur nebus nei jokių dryžių, nei dar kažko, nes pasisklaidys iluminatorius labai tolygiai ir labai gražiai ir net taip atrodo įsilies į odą. Nu vienu žodžiu pabandykit būtinai. Jau čia ne tik, kad iluminatorius yra šitas mano favoritas, bet ir būdas, kaip jį pasidažyti su tą kempinėlę, irgi yra mano toks labai numylėtas dalykas pastaruosius porą mėnesių. Dabar noriu pašnekėti apie pravedimą. Aš kaip tik dariau ir savo pravedimo pamokėlės video su šitu pravedimu ir jį naudojau, bet būtinai turiu jį vėl paminėti, jeigu kas būsit nematę to video, tai yra štai šitas iš Maybelline gelinis, želinis pravedimas. Man jisai nerealiai patinka. Gal vienintelė problema tai, kad aš jau jaučiu, kad jis pradėjo gan džiūti, bet kaip matote, aš jau jo daug išnaudojau, nes aš labai ilgą laiką jum jo nerodžiau kažkodėl. Dabar aš nenustosiu apie jį šnekėti, nes tai yra vienas dabar mano mėgstamiausių pravedimų. Tiesiog su juo aš labai lengvai nusipiešiu pravedimą, jisai labai lengvai piešia, sakykim, kaip dabar ant blizgučių. Nėra taip, kad susilieja ar tie blizgučiai kažkaip susimaišo su to jodu pravedimu. Jis grinai ant viršaus piešia ir man tai labai patinka, nes labai dažnai būna taip, kad kai turi kažkokius blizgučius ant savo akių ir tada nori naudoti pravedimą, tas pravedimas susilieja, atrodo, su tais blizgučiais ir labai negražiai atrodo viskas. Nežinau, ar suprantat, ką turiu omeny, bet su juo tu tikrai matai, kad yra pravedimas ir jisai yra ryškus, juodas ir matinis. Po kažkiek laiko pradės nusivalinėti, bet šiaip tikrai labai labai išsilaiko, visą pilną dieną tai tikrai išsilaikys ir nelips ant vokų ir niekur nenubėgs, vien žodžiu liks savo vietoj. Ir tuo labiau, kad kaina nėra didelė, tai tikrai manau kiekvienam prieinamas dalykas ir jo čia yra belinkiek. Ir tada turiu vieną tušą, šiaip naudoju dabar ne vieną ir ne du tušus, kurie man patinka, bet dar nesu apsisprendusi, ar tie tušai yra 100% man labai patinkantis, nes vis dar išbandinėju, vis keitinėju ir taip toliau. Bet dėl šito tušo esu užtikrinta, net šiandien nereikėjo man praktiškai klijuoti blakstienų, nes man labai patinka, turbūt ir labiausiai patinka apie šitą tušo dalykas tas, kad jisai yra žiauriai juodas. Ir iš tikrųjų kokybiškai padažo blakstienas. Aš galiu tepti žiauriai daug sluoksnių ir nu labai nedaug tokių burbuliukų atsiranda ir nelabai tas blakstienas sulipina. Galiu laisvai pasitepti ir vieną tik tai sluoksnį, labai minimaliai, bet vis tiek blakstienos bus ryškios, bet taip pat galiu ir dažyti belenkiek sluoksnių, kad jas padaryti tokias netikroviškai atrodančias, bet jos vis tiek atrodys labai gražiai. Nu bent jau man labai patinka ir sakau, šitam įvaizdžiui man net nereikėjo klijuoti blakstienų, nes
šitas tušas yra labai juodas, jisai tikrai pakankamai paryškina tas blakstienas ir tos apimties visai duoda ir jas praskiria. Nu, vienu žodžiu, man jisai tikrai patinka. Vienintelis dalykas, kuris mane labai gasino, tai yra toks didelis šepetėlis. Aš draugauju labiau su tais tokiais labai labai mažais šepetėliais, kai galiu prieiti prie pat blakstienų, bet nei aš ten įsidūriu akių, nei kas, juo viskas einasi man gerai. Kitas dalykas, apie kurį noriu pašnekėti, yra iš tikrųjų gan naujas. Aš jį užmačiau tik tokią ir tada pati galvojau, pabandysiu, radau, nusipirkau. Ir kaip, manau, pastebėjote, aš šiek tiek pakeičiau savo antakių išvaizdą, juos pradėjau daryti natūralesnius ir labiau pašiauštus ir man žiauriai patinka. Labai ilgą laiką norėjau nusipirkti tą antakių muilą, bet pas mus Danijoje aš nežinau, kurį galima nusipirkti, man atrodo, galima tik užsisakyti internetu, o aš kažkaip vis ir neužsisakydavau ir kai pamačiau tik tokią šitą dalyką, galvoju, nu, pabandysiu, nieko neprarasiu, vis tiek brangiai nekainuoja. Ir dabar pasakysiu, kad jūs matysite šitą produktą turbūt visur ir Instagram'e, ir mano YouTube'e visada, nes aš jaučiu, kad tai bus vienintelis produktas, kurį aš naudosiu. Tai yra iš Schwarzkopf, būtent šitas, nežinau, čia kaip klijai, bet ne klijai, plaukų formavimo kažkoks produktas. Tai paimu tokį šepetėlį, paimu klijų, pakeliu savo antakius, tada šiek tiek su pirštu prispaudžiu. Ta prasme, su šita priemonė galit kelti kaip tik norit. Galit labai minimaliai pakelti tik šonus arba tik priekį. Galite labai stipriai juos pakelti, kad jie būtų, nu, tikrai tokie žiauriai sukelti, kaip būna pas modelius. Ir laikysis visą dieną, prižadu. Ta prasme, aš esu tokiai įsimylėjus, man dabar jokio antakių muilo nereikia, nieko. Ir būtent šitu būdu aš savo antakius vietoj 20 minučių, kaip anksčiau užtrukdavau, užtrunku grinai 5 minutes. Užtenka poros minučių, pašukuoju, sulipinu ir vėliau šiek tiek vat pasiemus, ir va dabar kaip tik perinu prie kito produkto, pasiemus šitą Benefit gelį, irgi nežinau kaip pavadinti, su juo paimu šepetėlį ir tiesiog nedažau kaip anksčiau va taip va antakiu, bet į viršų tokiom kaip linijom paryškinu. Ir antakis neatrodo labai tvarkingai, bet atrodo natūraliai ir tikrai man užtenka. Pastaruoju metu va šitus du produktus kartu tiesiog žiauriai pamilau. Tai dabar pašnekėkim apie lūpas. Mano mėgstamiausia pastaruoju metu lūpų kombinacija. Apskritai šitie Nikso dažai mano yra vieni mėgstamiausių, kalbant apie labiau matinius lūpdažius, aš turiu labai nemažai spalvų, bet dabar atradau spalvą, kuri man žiauriai patinka. Tai šita spalva yra šiek tiek ir užavumą, bet labiau gal į tokią, gal į kūno grinai spalvą ir labiau tokią gal į rudą. Nusipirkus tos Nikso lūpų pieštukus, aš taip naudoju, galvoju, patinka ar nepatinka, bet nusprendžiu vis dėlto, kad patinka, nes ilgai išsilaiko ir man labai patinka, kaip šitos dvi spalvos kartu atrodo. Šita yra tokia gal į pilkšvumą, į tokią nuplautą violetinę spalvą, net nežinau, kažkas tokio, o šita yra tokia šiek tiek šiltesnė, į, nu, kaip ir sakiau, į oranžinę ar į rožinę spalvą, nu, vienu žodžiu. Bet būtent šitas duo man žiauriai patinka. Ir dar jeigu patepu į vidurį kokį blizgį, tai iš viso žiauriai gražiai atrodo. Tai apskritai šitie produktai yra geri, bet dabar būtent šneku apie spalvas. Ir paskutinis produktas, apie kurį noriu pašnekėti. Vienu žodžiu, nebeturėjau jokio purškalo ir nusprendžiau pabandyti štai šitą iš Nikso. Jisai turėtų atlikti tą daugiafunkcinę funkciją ir užfiksuoti makiažą ir būti kaip bazė makiažui ir, sakykim, sušlapinus šepetėlį lengviau paimti pigmentą blizgučio kažkokį ir dažyti ant akių. Vienu žodžiu, viskam. Ir iš tikrųjų aš jį viskam ir bandžiau naudoti ir prieš makiažą, ir makiažo metu, ir po makiažo, visokiais įmanomais būdais ir visais būdais, kuriais bandžiau, atliko funkciją labai gerai. Na va, ir papasakau jums apie visus produktus trumpai, parodžiau juos, tikiuosi, kad atradote kažkokių gerų produktų arba galbūt mūsų nuomonė ties kai kuriais sutampa. Tai tikiuosi, kad video jums patiko, kad buvo įdomus ir...